and I barely had a buzz on her. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got to look at her. You got to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse. Like a walking corpse, man. Sounds like my wife. Maka again. Something's not right. Tu tikrai taip manai? Tu tikrai taip manai? Gerai, aš draugas tu mano, negi trauks, gerai? Trauks mirti, na aš nenoriu, nu tu kašauskiu, trauks manas. Aha, gerai. Tu dar gyvas? Sveikuts. Eik, gal dar pamėgot. Ha, gerai. Bėjau. Spėjau. O, ne, o, ne. Reikia man bėgti. Man bėgti reikia. Aš privalau bėgti. Jeigu nebėgsiu, aš mirsiu. Is anybody here? Nice, gaun pulk daugiau. Nu. Aš ten nenoriu lyst. Pažiūrim, ką čia turim. A, kažką mėnesinės prasidėjo. Atrodo, aš tulką atėjau. Open up! Kas toks? Ah, pagaliau šmogus. Labas, būsim draugai. Jo, tik tais išly... O. A, čia nelabai gerai. O, gerai einam šia. Kas čia? Eik šia, aš nenoriu su jais draugauti, aš su jais draugauti nenoriu. A, dar vienas įlindo, okei. Jo, einam šia, einam, kodėl aš čia įlindau? Kodėl aš čia įlindau? A, blam, ne, nevalgyk manis, aš neskandus. Tu dabar? Atstokit, nu dieve man. Aš bėgam, aš čia nenoriu lyg. Bėjom. Man baisu. Please. Bėk. O dabar mes einam čia. Reikia žiūrėti kampu. Manau, susitiksiu su tam vėliau. Šia. A, pirmas aukštas. O. Ir jis negyvas. O tai tu, bičiulį, esi gyvas. Ir negalvo, kad nežinau. Aha. 1-0-6. 1-0-6. A, labas, bičiulį. Ką čia darai? Na, aš žinau, ką aš darau. Ir tu paklausyk manęs, vairu, tu pro šitą langą neįveisi. Gyva. Ar aš girdėjau? Aš nežinau, ką aš girdėjau. Gerai, jinai tikrai negyva. O, kiek kulkų turim. Aš tikrai girdėjau, kad jis nukryta. Nu, davai, bičiulė, tik čia. Kaip sekas? Neatrodo, kad gerai. Huh.
A, persinimo kambarys. Žiūrim, kodas. Ne. Gerai. Kas čia bus? Nieko gero nebus. Portable seifas kažkoks. Aha. Aš nesuprantu, ką man daryt. One eternity later. Pavyko. Aš esu profas. Aha, ką čia turim? Atsileiskim. Ne, tu valyk, nekreip mane dėmesį. Prašau, neskyšti, pone. Padėtis valgo. Sakiau, eikit. Eikit, aš jums sakau. Gerai. Ah, tu dar storas. Net nestok. Ir gavom šitą šūdą. Oh, what the fuck? Tu jokauji. Tai džiai reik peržiūrėti viską. Ja. Sakiau. Raktas buvo ant stalo. O aš tą raktą palikau ant stalo. Galvodamas, kad viską surinkau. Bet aš ne viską surinkau. There you are. Come here. Take a look. Yes. You're fucking idiot. This needs to stop. Now.